Šitas kiemo galas yra prie rūmų komplekso prijungtas vėliausiai, jau Vainių laikais. Čia buvo iki to laiko atskira valda, kurioje stovėjo šitas pastatas. Jisai yra maždaug 16 amžiaus antros pusės. Vėliau jame liktai buvo bravoras, nes yra sutartis su Dominikonų vienuolynu dėl bravoro čia įrengimo, bet mes jį vadinam oficina. Tarp rūmų ir oficinos buvo tarpas, kurį įvairiais laikotarpiais užpildydavo mediniais pagalbiniais pastatais, arklydėmis, vežiminėmis ir panašiai. O iš Stiklių gatvės pusės buvo vartai. Šitas galas buvo ūkinis, čia buvo ūkinis kiemas, o reprezentacinis kiemas buvo Dominikonų gatvės pusėje. Dar kad įsivaizduoti to pastato vaizdą tokį tikslesnį, tai kaip čia matome tokią apvalę laiptinės, tokį priestatuką, kuris yra jau daug vėlyvesnis, 19 amžiaus pabaigos, tai toks pat, tokia pati laiptinė buvo ir anam kampe. Trumpą laiką jos galėjo stovėti kartu. Vėliau seniai laiptinė nugriauta ir pastatytas priestatas, kuris sujungia rūmų ir oficinos pastatus jau galutinai mūrinių tokių intarpų. O antrame aukšte buvo gyvenami būtai, nes jau nuo 1816 metų, kai nebepriklausė nei Vainiams, nei Pociejams, šitie rūmai buvo atitekę grafams Nastovskiams ir jie čia tik tai vieną butą turėjo patį didžiausią, naudojosi tiksliau sakant vien, o visas kitos patalpos buvo numojamos. Na ir čia šitam gale kiemo buvo ir pati seniausia virtuvė, kurios liekanos yra čia dabar, ten vyninė dabar yra įrengta su kaminais, su rūkyklos tokiu gaubtu. O iš viso virtuvių mes radome 4, kurios skirtingais laikotarpiais vis būdavo tai vieną vietą perkeliamas, tai kitą. Buvo laikotarpis, kada buvo veikdavo 2 virtuvės vienu metu. Neįprasta, kad jisai toksai netinkuotas yra, tai galiu pasakyti, kad labai vėlai jisai tapo nutinkuotas, jo fasadai buvo tokia užtrinto mūro nuo pastatymo laikų ir irgi gal iki 19 amžiaus galo. Tai jisai dabar atidengtas nuo vėlyvų tuo aptinkavimu ir išeksponuotas tokiu pavidalu, kaip jisai buvo sumanytas. O rūmų pastatas, tai jisai gana nedaug pakitęs išliko nuo statybos laikmečio ir netgi jo ne tik tai lipdiniai ir architektūros detalės buvo nuolat maždaug tokio pavidalo palaikomos, bet netgi ir fasadų spalvinė gama stengiamasi visą laiką kažkokią panašią palaikyti būdavo. Rūmų pats pastatas, kompleksas, jisai rūmais pirmą kartą pavadintas 1698 metais. Šitas pietvakarinis rūmų fligelis, jisai iš karto buvo pastatytas tokiu būdu, kad išeidavo į Stiklių gatvę ir jo tas galas čia nutysęs į sklypo gilumą, jisai buvo daugiau ūkinis. Čia buvo net ir vienu metu arklydės pirmame aukšte, o rūmų šiaurės rytų galas, tai jisai baigdavosi maždaug ties viduriu dabartinio šito fligelio, o dabar toliau tesinys jau yra 19 amžiaus gale pastatytas, imituojant tas formas, pratesiant tas formas senasias. Na, kiek aš susiduriu su 16-17 amžiaus architektūra, tai tokios pilkos spalvos labai būdingos ir aš manau, kad jos buvo naudojamos tam, kad sudaryti smiltainio įspūdį, natūralaus akmens įspūdį, kurio mes mažai turim Lietuvoje ir atsivežti jį anais laikais būtų buvę sudėtinga ir brangu. Pačioj pradžioj visi rūmai buvo nudažyti viena spalva, jie buvo beveik juodi, bet
skyrėsi faktūros. Tas pagrindinės plokštumos fasadų buvo šiurkščios, o detalės, apvadai, sandrikai, karnizai buvo tokia apdaila turėjo tokią nuglūdintą, beveik blizgančią. Tai dar ir Stiklių gatvės fasade šiek tiek daugiau šito laikotarpio yra išeksponuota. Dabartinis su šviesesniu fonu ir su raudonom detalėm irgi yra dar 17 amžiaus. Matyt, šeimininkams pasirodė gal pernelyg niūrų toks vienspalvis tamsus pastatas, tai šiek tiek jisai padarytas įvairesnis. Šita arkada tokia įspūdinga, tai jinai buvo pastatyta vieno aukšto iš pradžių ir ilgą laiką buvo vieno aukšto. Antram aukšte buvo atviras balkonas. Dabartinė ta antro aukšto arkada, jinai taip pat buvo atvira, bet jinai jau yra 18 amžiaus vidurio. Jinai pastatyta Pociejų valdymo laikais po 1748 metų Vilniaus miesto gaisro. Na ir čia va yra šiek tiek išeksponuota ir antram aukšte taip pat tų pirminių paviršių, pagal kuriuos buvo atkuriamas spalvinė ta gama likusių fasado dalių. Na, reik pasakyti, kad čia dar tvarkyba nėra visai baigta, yra dar detalių, kurias reikės užbaiginėti. Tai ne, šiek tiek dar bus puošniau atrodys. Na ir šitam pastato gale, dar truputėlį arčiau gatvės, prasideda jau patys seniausi pastatai, kurių liekanos yra rūsiuose ir pirmame aukšte, šiek tiek antrame aukšte išlykė. Ir tai buvo du pastatai, kurie jau galėtų būti net ir 15 amžiaus, nes statyti galais į gatvę. Kas juos statė, kada tiksliai statė, mes nežinom. Greičiausiai juos abudu nusipirko Eustachijus Valavičius ir jisai juos apjungė į vieną korpusą, kuris buvo trumpesnis. Jisai arčiau Dominikonų gatvės visas ir pasibaigdavo. Tai buvo pirmas toksai bandymas pritaikyti tokią itališką stilių ir padaryti pastatą tokį panašesnį į rūmus, nors jo taip ir nevadino dokumentuose. Tie grindiniai, kurie čia buvo archeologų atkasti kieme, labai padėjo pastato datuoti. Labai aiškiai buvo matomas sluoksnis pelenų, susidariusi per 1748 metų gaisrą. Ir pagal tai tapo aišku, kurie grindiniai iki to laikotarpio, kurie po jo yra pakloti. Dar du įdomus labai radiniai, tai buvo maždaug va šitoje vietoje surastas artilerijos sviedinys, akmeninis labai didelis, kuris galimai buvo Maskvos karo laikotarpio 1655 metų. Matyt, čia buvo vienas iš taikinių ir matyt, tai buvo priežastis, viena iš priežasčių, dėl ko reikėjo rekonstruoti, nes kaip tik po to karo ir prasidėjo rūmų įrengimas. Ir dar vienas buvo šitam kampe surastas, tai plokščias akmuo, ant kurio buvo kūrenama ugnis. Nežinau netgi kokio laikotarpio, bet tai buvo akmuo, kuris čia dar nesant miestui naudotas. Gal ankstyvesniais viduramžiais, ar nežinau, geležies ar bronzos amžiais, tai piemenis ar laukininkai ar dar kažkas ten šildydavosi patys ir gamindavo maistą. Na ir visur ir ypač interjere tvarkant paliktas visur ir eksponuojamas senas paviršius čia pačio seniausio rūmų statybos laikotarpio tinkas. Toksai šiurkštus paviršius ir buvo, naudojant irgi kalkinės tinkus,
atstatyti trūkstami gabalai, užkonservuota ir kad būtų matoma kuo daugiau seno paviršiaus. Na ir dar tokia svarbi vieta yra, čia dabar vadinasi Raidės knygynas, kur 1906 metais veikė pirmas lietuviškas Marijos Šlapelienės įsteigtas knygynas. Daug kam gal toks klausimas kyla, kodėl, iš kur tiek daug tokių didelių vitrynų ir kodėl jos čia reikalingos. Mes turime brėžinius 1906 metų, tai matom, kad po to buvo knygyno dar padarytos vitrinos ir dar dvi vitrinos iš Stiklių gatvės pusės, bet didesnė dalis jau 1906 metais egzistavo, nes grafai Umestovskiai šitą pastatą nuomavo dalimis, čia buvo 8 krautuvės, arbatinė, kepikla, tipografija ir tas knygynas taip pat. Na ir mes, aišku, tą knygyno fasadą stengiamės tokį padaryti, kaip jisai buvo čia esant knygynui. Yra ir nuotraukų išlikusių, pagal nuotraukas yra suprojektuoti šitie langai, jų suskaidimo būdas. Bendras toksai principas tvarkybos pastato buvo ir tebėra, kaip užsakovas labai buvo tam palankus ir visą laiką sakydavo, ką gražaus randat, viską rodykit. Tai mes atidenginėjome viską, ką tik rasdavom, visas nišas, senus apdailos sluoksnius, nesvarbu, kad jie ne visi patys seniausi ir ypatingi kažkuo tai, bet tiesiog, kad tai pagyvina ir parodo to komplekso tokią raidą įdomią. Seniausia tapyba šiuose rūmuose buvo rasta būtent šiuose angokrašiuose, šiame ir kitame. Prasidėjus tvarkybos darbams, atidenginėjant sienas, sienų tinką, buvo rasti ši tapyba, kuri datuojama 17 amžiaus pačios pradžios. Daugiau tokios tapybos šiuose rūmuose nebuvo rasta. Čia yra vaizduojama moteris su skara ir aplinko einančios faunos ir floros motyvai tiek šiame, tiek kitame angokraštyje. Šitie rūmai iš tikrųjų turėjo pagrindinę bėdą, kad čia įsikūrė vandenis ir vandenis jie iš tikrųjų darydavo dažnai remontus. Netinkamom sąlygom buvo jie gipskartonį klijavę, gipskartonis sunaikino apatinius sluoksnius visus. Dėl to ir yra, kad va, fragmentas yra, fragmento nėra, fragmentas yra, fragmento nėra. Dėl to, kad restauratoriai, kada ir tyrinėjo, zondų buvo padaryta šimtais, ne taip kaip kitose objektuose, nes patrina vieną vietą, randa, tada aplinkui kažko ieško, nieko nebėra piešinio. Ir va tokių zondų kaip šitas, pavyzdžiui, yra jau labai mažai. Tapyboje matosi, kai yra kelis sluoksniai atidengti, kad buvę paneliai yra skirtingo aukščio. Vienas panelis žymimas juosta yra čia, kito panelio juosta yra truputį aukščiau. Tai skirtingo laikotarpiu būdavo pasirenkami skirtingi sieninio dekoro tiek tie patys elementai, tiek aukščiai. Šiuo atveju čia yra tapytas sieniniai apmušalai. Čia matosi vienas sluoksnis mėlynas, tada yra kitas žalsvas ir dar juostelė eina dar vienas sluoksnio vėlyvesnio rudo.
Tai mes esame Šlapelienės knygyne, kuris čia įsikūrė 1906 ir buvo uždarytas 1945 metais. Tai vienas iš ilgiausiai buvusių knygynų. Ir jis buvo labai svarbus ir visuomenės kaip ir įstaiga, dėl to, kad čia rinkdavosi inteligentų klubas, taip pat pats knygynas tiek įvairių šalių knygas, tiek lietuviškai, tiek kitomis kalbomis. Ir net knygas buvo galima, negalint jų nusipirkti, įsigyti, tai yra pasiskolinti ir už tai mokėti atitinkamą sumą. Knygynas nuo pat pradžios realiai labai neįtiko valdžios organams ir buvo pastoviai tikrinamas ir buvo nuolat daromos kratos. Tiek carinės imperijos, tiek lenkų, vokiečių knygynas kiekvieną kartą laukdavo patikrinimų ir būdavo jis išieškomas. Bet šios patalpos kartu buvo labai tinkamos slėpti knygas, kadangi nebuvo vadinamųjų tų policininkų gerai žinomos patalpos ir buvo įmanoma šiose įvairiose arkose, nišose, senelėse, įvairiose įėjimuose iš vienos ar kitos pusės paslėpti knygas. O šiose patalpose knygyno dabar matoma yra tapyba, kuri realiai yra labai sunkiai eksponuojama. Šiose patalpose yra problema su drėgme ir drėgmės perteklius su tinku, pigmentais sąveikauja ir kad ir dabar restauratoriai visas tas užkonservavo, bet vis tiek jau pats tinkas, dažų sluoksnis yra paveiktas ir patalpose yra tokia sodri, ruda spalva. Dabartiniai vystytojai šią pastatą ir valdytojai, jie įrengė šiose patalpose irgi knygyną. Ir visose patalpose yra naudojamos medžio lentynos, medžio konstrukcijos, tam tikri medžio elementai, kurie yra buvusių stogo konstrukcijų dalis. Tai, kad nereikėtų, vadinkime, tų medinių balkių išmesti, jie sunaudojo jiems panaudą ir paliko šiose pačiose patalpose, tik pritaikydami visiškai kitai funkcijai. Rūmuose yra pasirinkta restauracija, kada yra tik tai konservuojama ir truputį restauruojama. Šiose patalpose yra randama net 31 sieninės tapybos sluoksnis. Tai arba dažai, arba pati sieninė tapyba, bet jų atidengti šiuose rūmuose pavyko tik labai fragmentiškai dėl sunykimo laipsnio ir įvairių mechaninių arba jau cheminių reakcijų įvykusių. Kadangi perdangos buvo 20 amžiuje keičiamos ir patalpos buvo sumažintos, pirmo aukšto karnizas atsidūrė antrajame aukšte, patalpų aukščiai, kadangi nevienodi, tai nepavyko realiai atkurti buvusių patalpų karnizų arba kažkokio polichrominio dekoro linijų, dėl to ir pasirinktas yra tik konservavimo metodas šiose patalpose. Laiptinėje yra atidengti yra du sluoksniai. Vienas yra rustai, kitas yra sienų apvadai su mėlynu, raudonu apvadu. Tas pats pagrindinė dalis yra pilkšva. Tai joje labai yra daug išlikę kitokio fragmento ir jie labai gerai matosi yra atidengti ir galima susidaryti skirtingo laikotarpio vaizdą, kaip atrodė laiptinė. Jie yra tiesiog mažai retušuoti, neužpildami, atliktas tik tai konservavimas.
Laiptinėje dar yra pasirinkta architektų koncepcija, kada yra panaudojamas metaliniai laiptai, metalinių laiptų konstrukcija. Taip kartu sukuriant tą tokio seno ir naujo dermę. Visose pirmose aukštose yra naudojamos skliautinės perdangos, dėl to yra galima ir matyti tą išlikusią tapybą, bet jinai va, čia ten yra labai fragmentiška ir šiame pastatinyje, kada yra naujai įsivedamos detalės, keičiamos tam tikros buvusios, tam, pavyzdžiui, pertvaros, yra naudojamas dažniausia metalas arba betonas, taip atskiriant seną ir naują interjere. Kada buvo atidengtas šios nišos, jose pasimatė buvusi sieninė tapyba. Tai rodo, kad šios sienos nišos būdavo anksčiau buvo atviras ir buvo naudojamos. Ir šiose nišose yra labai daug įvairių laikotarpio sieninės tapybos. Jinai išliko būtent šiose nišose todėl, kad jos buvo vieno arba kito laiku užmūrytos, tiesiog buvo lygi siena ir atidengus šias nišas pasimatė buvusios tapybos fragmentai. It all started like an idea about investing in a property. But when we found this building, it was on a public auction, and I was not really sure what to do with the complex at that time. It was used like office facilities for Vilnius Vandenes, the national water supply. And our first idea was in fact just to continue with offices. But you know, then you start to unpeel the building layer by layer, and you realize that it had a glorious history. As we took off plaster layers, we found more and more hidden treasures in the building. I would say it developed from being an investment into a love story. It's a big responsibility, like a foreigner, to be allowed to tamper with the history of Lithuania. It's something that's sitting in my back of the head all the time, you know. You don't want to be the one who destroy things that's worth to keep. When we started how to do this in a way so the public understood what we are intending to do, and even if I was advised not to go public from the start, we choose to go public. In fact, already from the initial drawings, we choose to show it to the neighborhood, to the community. We went to municipality, showed the plans. We went to two different heritage institutions to show the plans. So the idea was to be completely transparent, completely naked, and tell exactly what we intended to do. And I think in many ways that helped us, because we didn't have a lot of resistance. In fact, I can't even recall any resistance. I know it's maybe it's normally, maybe it's in any city, any country like that, that when you start to work with history, it has a lot of attentions. But I think the worst strategy is to hide what you are doing and just wait until you have a permission. In my experience, transparency has done a favor to us. And when we realized that it was not originally a closed yard, also that perspective somehow changed. We realized we were able to open a new entrance to Stickley Street. Slowly we also understood that this had a potential to be a meeting place in Vilnius, a new place to meet. And I think that's a very important part of it. It was not something that was thought out from the start. But the more we worked with it, the more we understood how it actually could work at the end. And in the old times, you know, these inner yards, they were not closed places. They were full of activity, full of life.
In this yard, there was horse stables in the corner. There was a monk brewery. There was a goldsmith shop. There were all kinds of activities. And somehow we managed to turn time back and again initiate life and atmosphere. And the name Passage somehow also sends a signal that it's a place where you are welcome just to pass. You don't necessarily have to sit down, you don't necessarily have to buy something. It's a possibility you have. It's not you are not imposed to buy things or be a client as such. You're welcome anyway.